Laidą remia Meistro namai. Sveiki visi, ačiū už žemimą. Šiandien įsidėjų nebuvęs. Bent jau pas mane, pas Liudą Dabkų yra buvęs Linas Kojala. Sveiki, Linai. Sveiki. Mes pažįstami, tai ant tu turbūt, nieko pasiaus. Šiandien šiais laikais studentų atostogos yra. Taip, taip. Ramus laikas dėstytojai, ramus laikas studentas. Ir studentas irgi pabėgo iš paskaitų. Ir dėstytojas, ir studentas. O kur tu dėstytojai? Tu tarptautinių santykių? Taip, institute Vilniaus universitete. O ten verta? Esu mokytis? Aš mokiausi ir manau verta, taip. O ten tokį gyzerį kaip aš 53 metų priimtų? Tikrai taip, nėra jokių amžiaus ribų ar vidurkių. Priimtų tikrai taip, bet ir išmestų tikrai taip. Po pirmo paskaitų, kur aš užsidėčiau kojas ant suolo ir rūkyčių. Ne, aš manau. Camel be filter. Universitetas dabar yra tokia laisva terpė. Aišku, svarbu tam tikri etikos ir elgesio principai, bet visi randa vietą, kas nori. Ir TSMP. PMI priklauso Vilniaus universitetui. Taip. O Vilniaus universitetas rašomas universitetas mažaja. Tai reiškia kažkokiam Vilniaus universitetui. Galbūt. Ir net rektorius, kuris yra istorikas, kiek žinau, net jis nekelia šito klausimo. Dėl ko? Dėl to, kad tiek smegenis yra atidaužytos kalbišių su jų tą klaikę, nuo rusų nukopipastintą gramatikos tradiciją kabutėse, kuri yra nelogiška. Bet ne apie tai. Kas ten su Nausėda vyksta? Gal galima įvesti į kontekstą? Aš vakar to paties Lauryno Kasčiūno klausiau, tai būtų paties. O kas konkrečiai? Nu, Nausėda čia dabar piešimas vos ne kaip paksas. Ir apkalta. Grėsia. Aš, žinokit, neseku šitų aktualijų, bet taip. Manau, kad iki rinkimų liko jau nedaug laiko, nors ir nesijaučia visiškai, man atrodo, kad vyksta rinkiminis ciklas. Mhm. Tai turbūt tikimybės, kad čia kažkas dar galėtų labai reikšmingo nutikti iki gegužės mėnesio balsavimo. Gegužės ar gegužės, nežinau. Abu. Okay. Iš tikrųjų gegužės, bet kalbojo buvo iš mane gegužės, tai reiškia, jeigu yra idiotų, kurie sako gegužės, reiškia abu vartotinė. Nu, pagal faktą. Tai va, tai nemanau, kad tai bus veiksnys. Okay. Ar svogūnus auksinius teko žiūrėti? Ne, neteko. Ir net tos ištraukos, kur Gražulis atsivedė savo dukrytę? Ne, neteko, žinokit. Dabar ten vyksta šiokia tokia audra ir Indrė Makaraitytė parašė tokį aistringą smerkiantį įrašą, kurį aš šiaip palaikyčiau. Gerai, tai Donaldas Trumpas dabar. Ar akivaizdu, kad jis lyderiauja, tai akivaizdu, ir greičiausiai jis bus prezidentas. Ar yra dar šansų, kad ne jis bus prezidentas? Aš manau, kad yra 50-50. Rimtai, tik ne? Grįžau iš Vašingtono prieš kelias savaitės ir tą klausimą uždavinėjau kolegoms. Aha. Tai visi pritarė iš esmės tezijai, kad prognozuoti yra labai sudėtinga ir bet kuriuo atveju ta kova vyks taškas į tašką. Ta matome ir iš istorinės perspektyvos. Skirtumai tarp kandidatų į prezidentus yra linkę mažėti, lyginant su tuo, ką matėme prieš kelis dešimtmečius. Ir iš esmės viską lems kelios valstijos, kelias 10 000 rinkėjų ir matyt kontekstas, kuris bus jau susijęs su spalio, gal net pirmų lapkričio dienų įvykiais, o ne tais procesais, kurie vyksta dabar vasarį, kovą ar balandžio mėnesį. Man yra aš turiu tokį draugą, nu, aš drįstu vadinti draugų, nes aš iš jo pripirkau daug paveikslų ir jis yra tikrai geras rusas, nors etniškai pusiau lenkas, pusiau ukrainietis. Tai yra Aliošas Stupins slapyvardžių pasirašinėjantis Igor Panačevna. Jis gyvena Amerikoje, jis neturi dar paso ir iš 8 metai jis niekaip neprasimuša ten ir jis turi gyventi tik vienoje vietoje, jis negali keliauti, jis pavyzdžiui, čia negali atvažiuoti. Ir jis tokį parašė postą apie dailininkų blogą padėtį valstijose, kad jų nerėmė, kad jų žiūri į tarį, kad jie ten narkomanai ir kad jie niekam nereikalingi. Ir kažkas atsiliepia į tą paustą, ar tai jis pats tenai užsiplėskė diskusiją. Ir aš ko gero pirmą kartą perskaičiau iš tai rašant žmonės, kuriais aš tikrai pasitikiu, kuriuos pažįstu jau. Ir man taip buvo toks kaip šviesos jungimas prietimų kambaryje. Ten buvo aiškiai tiesiai šviesiai pasakyta, kad Trumpas padarė taip, kad visuomenė Amerikoje yra nepasitikinti, kad institucijos yra vos nežlugusios. Nu, ten aišku, triruota truputį, bet man toks buvo tarsi tiesos akimirka, negi iš tikrųjų taip yra. Aš nesu linkęs taip dramatizuoti, bet manau, kad jeigu teisingai supratau mintį, tai palietė labai svarbų aspektą. Aš ją davėsiu iki galo. Okay. Kad jis tiek priskaldė malkų, kad jis savo to nemokšiškų, grubių modus operandi pridarė taip, kad visuomenė yra suskaldyta, institucijos yra nepasitikima jomis ir kad Amerika vos neina peko. Nu, bet čia aš vėlgi pasutriruoju taip. Aš manau, kad Trumpas išnaudoja savo palankę linkme procesus, kurie vyksta ir be jo. Ir aišku, tokie žmonės tikrai turi didžiulį įtaką. Ir kartais diskutuojama yra ar svarbu retorika, ar veiksmai.
veiksmai ir kai kas sako, žiūrėkim tik į veiksmus, retoriką nurašykim, bet ne, retorikos nurašyti negalima. Retorika irgi yra formuojantis veiksnys, ypatingai kai kalba tokie įtakingi žmonės, ar buvę prezidentai, ar būsimi prezidentai, kurie formuoja nuomonę tų žmonių, kurie nebūtinai turi ją, tarkime, apie tą pačią Ukrainą. Tad tas nuolatinis kritikavimas institucijų, nuolatinis sakymas, kad visa žiniasklaida yra parsidavusi, taip kad elitas kaip toks, kuris Vašingtone yra, dirba prieš amerikiečių, paprastų amerikiečių interesą, nestengiasi dėl jų, bet dirba prieš juos. Jis turi formuojantį efektą ir tai gali keisti net ir, tarkime, tokį didelį darinį kaip partija arba jos nuostatas. Ir tą mes, tiesą sakant, matome net ir nuomonio apklausose, kai kuriais klausimais, kur respublikonų pozicijos ėmė keistis. Vėlgi, tikriausiai ne Trumpas yra inspiratorius tų pokyčių pradžios, bet jis yra katalizatorius, kad tie pokyčiai toliau vyktų ir galbūt įsitvirtintų potencialiai. Čia gal kalti ir tie, kurie jodė tą politkorektiškumo kliuką, be kita ko, ir jie turbūt, vien Trumpas gal kaltas yra. Absoliučiai, yra radikalių dešinėje pusėje, yra radikalų ir kairėje pusėje, ir tiesą sakant, turbūt abi šios pusės bušė spektrų kampai sutarė, kad jie yra vieni kitiems reikalingi. A, tai čia pasaga ta klasikinė. Taip, klasikinė pasaga, iš tikrųjų, jie yra daug arčiau ideologiškai turbūt negu centre esantis amerikiečių ar sprendimų priėmėjai ar visuomenės atstovai, nes jiems reikia radikalų kitoje pusėje, kad savo radikalizmą galėtų pateisinti. Ir tai deja, bet yra na, tas pasiūlos paklausos dėsnis ir gali jisai turėti potencialą dar labiau skaldyti visuomenę, kurie, aš manau, yra mažiau susiskaldžiusi, negu kartais atrodo iš tokio emocinio lygio. Tai vat man irgi atrodytų, kad gal čia tiesiog žiniasklaida mėgsta saturizuoti vaizdą, sutirštinti. Gal ten nėra taip tragiška. Bet kita vertus, turbūt teisinga sakyti, kad seniai Amerikoje, jeigu apskritai kada nors yra buvę, gal bent didžiosios depresijos laikais, tokia atskirtis ir tiek pykčių. 19 amžius, manau, buvo labai išraiškingas. Pilietinis karas. Aišku, ir pilietinis karas, bet ir apskritai ta polarizacija, kuri tęsiasi ir po karo, jinai buvo tikrai milžiniška. Ta, Jankiai prieš pietus? Taip, ir ta geografinė dimensija, ir ideologinė dimensija, ir rasinė dimensija, jinai turėjo labai daug sąlyčio taškų su kiekvieno amerikiečio kasdienybė. Tad negalima turbūt sakyti, kad tai yra visiškai beprecedenčiai įvykiai, bet aišku, tai yra skirtingas laikmetis ir skirtingas poveikis, net ir globaliu mastu, nes 19 amžiuje Jungtinės valstijos nebuvo didžiausia pasaulio ekonomika, tokia reikšminga žaidėja įvairiose pasaulio kampeliuose kaip dabar. Tai, kas vyksta jungtinių valstybių viduje, dabar yra globalus procesas, o ne vien regioninis ar lokalus, kaip kad 19-ame. Taip. Tai iš paties paminėtų dalykų susidaro įspūdis, kad kažkas yra panašaus, kas buvo ir Rusijoje 5-aisiais metais ir vėliau 17-aisiais. Tai volatili situacija ir Amerikos atveju spauda nepasitarnauja stabilizavimui, tik labiau išrokinamas tas bautas. Taip, bet aš manau, institucijos yra daug stipresnės. Ir tą pamatė ir pats Trumpas, prisiminkime jo pirmosius sprendimus ir suvaržant atvykimą į Jungtinės valstijas iš įvairių musulmoniškų valstybių po kelių dienų, jeigu ne valandų, tuos sprendimus teismai ėmė ir iškart blokavo. Taip, vėliau dalis jų buvo realizuojami praktiškai, bet tai užtruko labai ilgą laiko tarpą ir na, buvo aiškiai parodyta, kad prezidentas na, neturi galimybės veikti savarankiškai, net jeigu prezimuojam, kad kitos politinės institucijos jį palaiko, yra ir teisminė valdžia, ta pati žiniasklaida, visuomenė plačiaja to žodžio prasme, kurios turi pakankamai svertų tų sprendimų neleisti realizuoti ir suvaldyti bet kokio lyderio įtaką, nes iš esmės juk tokiais pagrindais Jungtinės valstijos ir kūrėsi. Stabdžių ir atsvarų sistema. Noras užkardyti kelią monarchijai, kuri dar tuo metu egzistavo Europoje ir sukurti tokią sistemą, kuri funkcionuotų kitais pagrindais. Tai aš ją pasitikėčiau ir nors tos institucijos tikrai tyrė daug smūgių ir iš vidaus, ir iš išorės per pastaruosius, na, sakykime, 10 metų, bet jos vis tiek, aš manau, kad yra pakankamai stiprios, kad atlaikytų tuos sviravimus. Daug dėjo, bet aš leisiu savo čia pabūti armagedonistu. Truputį juk anksčiau toks reiškinys kaip pasaulio janutinė, šiuo atveju Takeris Karlsonas, kas yra didžiulis veiksnys, didžiulis destabilizuojantis veiksnys, tiesiog buvo neįmanomas, jeigu nesos tinklai. Čia yra game changeris, to nėra buvę anksčiau niekada. Aš atsimenu, kai buvau ir gyvenau Jungtinėse valstijose, man pavyzdį pateikė toks dėstytojas, mes kalbėjom apie ekonomiką ir jis sako, žiūrėk,
Jūs atsiminkit, kad dar prieš kelis dešimtmečius indiški filmai Jungtinėse valstijose negalėjo būti rodomi kine. Kodėl? Indijos ar indusų? Filmai iš Indijos. Bollywoodas. Kodėl? Todėl, kad nėra labai daug regionų Jungtinėse valstijose, kur yra pakankamai žmonių iš Indijos arba iš kilmės Indijos, kurio galėtų ateiti į kino teatrus ir juos žiūrėti. Bet, kai tu sukuri, tarkime, Netflix ar bet kokią kitą sistemą, tai. Kuri leidžia jungtis ir žiūrėti filmus pasirenkant atskirai žmonėms gyvenantiems labai toli vienas nuo kito, ta situacija dramatiškai keičiasi. Tai tas pats yra su sąmokslo teorijom, surasti žmogų, kuris tiki kažkokia labai subtilia kabutėse sąmokslo teorija yra labai sunku, socialiniuose tinkluose tu susijungi ir sudarai didelę masę, kuri vieną kitą palaiko, kiekvienas individas ten esantis tarsi sulaukia palaikymo savo. Turi lavinos pobūdį, labai atsiprašau, Absoliučiai. Tai ta situacija keičiasi ir dėl to atsiranda tokie veikėjai, kurie vėlgi turbūt nacionalinėje televizijoje, tradicinėje televizijoje ir tradicinėje žiniasklaidoje neturėtų pakankamai dėmesio ir greitai būtų nustumti į šalį, bet kai gali segmentuoti savo žiūrėtojus iš įvairių kampelių ir naudotis interneto platformom, voilà, staiga jie tampa, nežinau, 100 milijonų peržiūrų. Tai čia ir yra kelias link Armagedono, ar aš būsiu nuramintas šitoje vietoje, ar čia tik tai paantrinė, ką aš sakau. Aš manau, kad tai yra viena asmeninių rizikų demokratija kaip tokiai, nes mums reikalinga viešoji erdvė terpė, kurioje mes gebame konstatuoti problemas ir ieškoti jų sprendimo būdo. Bet mes visi turime sutarti, kad ta terpė egzistuoja ir kad mes joje tą diskusiją įgyvendiname ir galbūt surandame sprendimą. O jeigu kiekvienas pradedame gyventi savo terpėse, tarpelėse, kai kada labai mažose, kai kada didesnėse, kurios neturi sąlyčio taškų viena su kita, arba apskritai pasaulį piešia visiškai skirtingomis spalvomis, na tuomet ta galimybė susitarti demokratiniais principais, jinai tarsi mažėja. Tai ta rizika, aš manau, kad tikrai egzistuoja ir neveltoji per pastaruosius metus tikrai buvo ne viena knyga parašyta apie demokratijos mirtį. Aš manau, demokratijai tai yra absoliučiai norma prognozuoti savo mirtį jau tuoj ir tai buvo visada, bet na, kažkada galbūt tai gali turėti rimtesnių argumentų. Negu anksčiau. Į temą prisiminiau, kažkas pasakė iš protingų ir šviesių žmonių, kad gerai būtų demokratija trumpam uždaryti, kol vyksta karas, turėdamas omenyje, kad sprendimai turėtų būti greičiau priimami ir aišku, mes čia turim Romos atvejį, kai buvo diktatoriams skelbiamas karo laikui, bet ne apie tai. Mes atsimenam iš kiekvienas iš mūsų ten nuo darželio laikų. Aš atsimenu, pas mūsų darželėje buvo grupė Vagilka. Aš nesakysiu jos vardu, vėl nemalė, bet jis buvo Vagilka ir jos akutės laksė. Po to klasė visai būdavo koks nors deliuzinis vaikinas ar mergina, kur pasakojo, kad dar vakar tėvo žiguliuką pasiėmęs važiavo ant 178 metais, pavyzdžiui. Tų deliuzinių žmonių yra kiekvienoje visuomenėje ir jie dažnai yra ir sociopatai, ir psichopatai linkę meluoti iš blogų paskatų iš savo sociopatiškumo ir panašiai. Ir štai šiandien tokie žmonės, o Carsonas Tuckeris arba Janutinė ir tokie jie kiti panašus, jie tokie ir yra mano galva. Ir jie šiandien turi milžiniškas auditorijas. Ar ne laikas užsisakyti nuodų, kad kai ateis kaip filme Melancholija jos išgerti, užuot laukus pasaulio pabaigos? Ne, aš nemanau, kad tai priemonė. Ta priemonė naudoja Kremliai ir kiti panašus režimai. Aišku, ne prieš tokius asmenys, bet tokius, kuriuos traktuoja kaip grėsmė savo. Aš nesu tikras dėl įtakos, tarkim, Tuckerio Carlsono. Man tikrai įdomu būtų išnagrinėti šitą klausimą labai detaliai. Tai peržiūrų labai daug, bet mes, aišku, matome. Kolektyvinis Carlsonas. Kolektyvinis Carlsonas. Ar tai yra... Tai yra svarbiausias veiksnys. Aš nesu tuo tikras. Aš manau, kad tokie veikėjai kaip Donaldas Trumpas yra daug įtakingesni. Ir jeigu jis pasakytų, ten Carlsonas padarė nesąmonę arba bent jau paneigtų jo tezes, tai turėtų daug didesnį efektą. Net jeigu kai kas pasižiūri Carlsono video ar galbūt net ir tuos video iš Maskvos, kuris tai supermarkete nežino, kokį ten žaidimą žaidžia ir ką bando parodyti, ar iš savęs pasijuokti, kartais atrodo tokia savironija, kita vertus gal čia iš tikrųjų žmogaus bandymas vaizduoti pasaulį taip, kaip jis jį suvokia. Sunku pasakyti. Tai aš manau, kad vis tik tai politiniai lyderiai šiuo atveju yra įtakingesni, nepaisant peržiūrų skaičiaus. Aš pagalvoju, dabar galbūt Carlsonas Tuckeris paskaitė apie Jurgį Mačiūną ir nusprendė būti labiau fluksus, negu jis buvo. Kalbant apie Trumpą, įsivaizduokim situaciją. Atsiduris su vienam kambarį, tarkim, vėl nuvažiavus į Vašingtoną ir turi geras 15 minučių pakalbėti, provaidėtis tavo pažįstą ir leidžia būti familiarius su juo. Tai ką jam sakai? Aš norėčiau suprasti,
Kokiais kriterijais vadovaudomasis jis vertins sąjungininkus pagal jų gerumą ar blogumą? Mes žinome tokį vieną labai aiškiai išreikštą Trumpo kriterijų, tai yra išlaidos gynybai. Mokumą. Ja. Mokumą, kiek mes prisidedame visi prie NATO gynybos. Ir tai nėra naujas reiškinys. Dar 87 metais Trumpas užsakė keliose didžiuosiuose Jungtinių Valstijų laikraščiuose reklaminį straipsnį, kuriame kritikavo labai stipriai Japoniją ir kitus sąjungininkus. Tuo metu gal NATO nebuvo paminimas. Reiškia, jis yra consistent laikinas. Jis šiuo atveju yra visiškai nuoseklus ir toks, kuris laikosi tos pozicijos ir būdamas prezidentu, ir gerokai iki savo politinės karjeros pradžios. Tai akivaizdu jam yra svarbu. Tai man būtų klausimas, ar tikrai 2% yra ta riba, nes pastaruoju metu man stebint jo kalbas, aš to procento negirdžiu. Tai kitaip tariant, tas procentas galbūt kada nors gali virsti, pavyzdžiui, 3,5. Maždaug tiek išleidžia Jungtinės Valstijos gynybai. Vadinasi, situacija galėtų labai greitai apsiversti aukštyn kojomis, nes taiga ir mes taptume, turime į Lietuvą, valstybę, kuri nėra pasiekusi to naujo kriterijaus. Antras dalykas, Nikki Haley, kandidatė į prezidentus, besivaržiusi su Trumpu, dabar jau pasitraukusi iš respublikonų kovos, yra sakiusi, kadangi dirbo ambasadorė Jungtinėse tautose, kai Donaldas Trumpas buvo prezidentas, kad vienu metu jam tuometinis prezidentas liepė Jungtinėse tautose vesti sąrašą balsavimų ir kaip atskiros valstybės balsuoja lyginant su JAV pozicija, tokiu būdu skirstant, kas eina su mumis, kas eina prieš mus. Na, tai neatrodo pats, kaip čia, subtiliausias ar pats tiksliausias kriterijus vertinti draugus ir priešus dėl atskirų Jungtinių tautų balsavimų, bet jeigu tai yra kriterijus, pagal kurį yra vertinamos valstybės ir jis yra svarbus Trumpui, vadinasi, mes turime tai žinot. Tai aš prie tas 15 minučių bandyčiau išsiaiškinti, kas jums, potencialus prezidentė Donaldai Trumpai, bus kriterijai, pagal kuriuos jūs vertinsit savo draugus ir priešus. Nesudaro įspūdis, kad jis, jeigu vėlgi atsirado, atsidūrus jo 15 minučių kalbant tet, kad jis būtų visai geras vaikinas yra. Ir čia aš prisimenu, jeigu esi klausęs, labai rekomenduoju, yra YouTube, yra Hitleris atvažiavo sveikinti Mannerheimo ir buvo priimtas, nes jie buvo sąjungininkai tada, nu ką jau padarysi. Ir užsimiršę, jie kalbėjosi toliau tam traukinio vagone ir garsistas suomis neišjungė juostos. Ir BBC neseniai tą atkapsą prieš keletą metų. Ir dabar tas, ir Hitleris kalba, kaip visiškai normalus žmogus. Negirdės, ne? Ne. Ta, visiškai normaliu ir ramiu balsu jis pasakoja Mannerheimo apie tai, kad pasirodo Sovietijoje ten. Ar žinai, kad ten 10 000 tankų yra ta profesijos? Tai gal Trumpas toks yra? Aš esu girdėjęs iš žmonių, kurie su juo bendravo, kad bendravimas su juo mažose terpėse, tarp draugų ar tarp bičiulių, yra tikrai gana malonus. Ir kad jis tikrai geba prieiti prie individo, prie žmogaus, parodyti dėmesį jam, pamaloninti ir tokiu būdu užsitarnauti tam tikrą pagarbą. Ir man tai susisėjo irgi su kitu pokalbiu, kurį turėjo su žmogumi, kuris dirbo su Baracku Obama. Taip. Ir jisai sakė atvirkščiai, kuo tu esi toliau nuo prezidento Obamos, tuo jis charizmatiškesnis, kuo tu arčiau, tuo galbūt tos tiesioginės charizmos šiek tiek galbūt yra mažiau. Tai kartais ta charizma, matyt, priklauso nuo distancijos ir konkrečio aplinkybių, bet Trumpas panašu, kad turi gebėjimų bendrauti. Na, neveltui jis yra, bet kuriuo atveju sėkmingas žmogus plačiaja to žodžio prasme. Bet čia jie labai atsargų vertinti tą empatiją ir charizmą, gal jį yra psichopato įrankis. Taip dažnai būna. Jie moka manipuliuoti. Nebijotinai dėja turime. Linai, aš vakar mačiau, kaip jūs fantastiškai kalbėjote paskaitoj. Nors vakar buvo į kur nors baseinę. Gerai. Atakos į refinerijas Ukrainos, tai yra panašu į game changerį. Ir pradžioj tai atrodė, kaip kam jie tai daro. Vėliau pradėjo iškėti, kad jie per gana trumpą laiką sunaikino ten labai reikšmingą procentą dešimtadalį praktiškai pajėgumų naftos perdirbimo. Ir kur visą tai veda? Ir norėčiau, kad paliestum taip pat atsakydamas į tas spekuliacijas dėl to, kad amerikiečiai uždraudė arba neuždraudė atakuoti refinerijas. Nežinom, ar uždraudė ar neuždraudė, bet aš manau, kad tai atspindėtų bendrą Jungtinių Valstijų logiką šitame kare, kuri yra pagrįsta atsargumu. Ir aš galėčiau įsivaizduoti, jokios informacijos būtent šio klausimu tikrai neturiu, galėčiau įsivaizduoti pokalbį, kuriame atakos prieš strateginės reikšmės energetikos objektus iš Jungtinių Amerikos Valstijų perspektyvos yra suvokiamas, na, kaip potencialus eskalacijos rizikos veiksnys. Ir kad tai būtų pasakyta ir Ukrainai. Nesakant, jūs neturi to daryti ar privalo tą daryti, bet
duodant suprasti, kad galbūt tai nėra dalykas, kurį mes būtume linkę labiausiai palaikyti. Aš sunkiai įsivaizduočiau draudimą ar labai primiktinį kalbėjimą, kad tikrai to negalite daryti. Tikrai turime suvokti, ir aš žinau, kad dažnai tenka ginčytis dėl to, kad nėra šiandieninėje pasaulio politikoje, ypatingai tarp vakarų valstybių, tarp draugų, Ukraina irgi yra tikrai draugė, net jeigu neformali sąjungininkė Jungtinėms valstijoms, nuolatinio liepimo kažką daryti ir aiškinimo, kad tik taip, o ne kitaip, mes dideli jūs maži. To nėra. Yra subtilios žinutės, kuriomis yra bandoma pasakyti, kad galbūt mes labiau norėtume, kad jūs elgtumės taip, o ne kitaip, bet tikrai neliepimas paliekant terpę, ypatingai Ukrainai šiandien, besiginančiai nuo agresoriaus, elgtis taip, kaip jai atrodo teisingiausia. Tai aš galėčiau įsivaizduoti tokį atsargų skepticizmą iš Jungtinių Amerikos valstybių. Kad čia tiesiog tradicija šito dalyko kontekste. Jie tiesiog negali nepasakyti, kad jie yra susirūpinę tokiam atakom. Kažkuria prasme taip, aišku, priklauso turbūt tonas, aplinkybės, kaip tas buvo pasakyta, ar tas, ta žinutė tikrai labai aiškiai koncentruota, ar buvo galba paminėta tarp kitų temų, kurios buvo aptariamos, bet tai yra svarbu ir aš manau, dėl to diskusija čia, mūsų regione ir tarkime Jungtinėse valstijose šiek tiek skiriasi dėl karo ir jo ateities, nes Jungtinėse valstijose brandolinis karo dėmuo yra traktuojamas kur kas rimčiau, negu, sakyčiau, didžiojo dalyje Europos valstybių ir galbūt net kažkuria prasme Ukrainoje. Ir tai tikrai prisideda ir prie tokių diskusijų formavimo, ir prie sprendimų dėl tam tikros ginkluotės perdavimo, neperdavimo, ir tų perdavimo tempų, kada tai daroma, nuo kada, kokiais tempais ir panašiai. Tas Ukrainos smūgis tolimai refinerijai netrukus po to, kai neva buvo liepta tai nedaryti. Jis gana iškalbingas to požiūriu, tiesa? Taip, aš manau, kad tai yra natūralu ir manau, kad Jungtinės valstijos to galėjo tikėtis. Tai yra daroma nepažeidžiant formalesnių susitarimų, įskaitant tuos, kad vakarų šalių perduota ginkluotė negali būti naudojama taikytis taikiniams Rusijos teritorijoje, tik okupuotose teritorijose, bet ne Rusijos teritorijoje, kuri yra pripažįstama pagal tarptautinę teisę. Ukraina tos ribos neperžengia, naudoja savo turimą ginkluotę, tą daro ne pirmą kartą ir įvairiais būdais, vadinasi, vėlgi viskas, ką gali Jungtinės valstijos šiuo atveju padaryti, yra išreikšti tam tikrą poziciją ir jeigu tai buvo padaryta, Ukraina taip pat išreiškė savo poziciją, kad vis tik tai yra jai strategiškai svarbu ir tie veiksmai nesiliaus. Bidenas yra senukas, nu kaip be būtų, pagal faktą, bet aš atsimenu kažkada seniai mane kalbino vienas žinomas psichologas, kad mūsų laida radio šou Lėlių, laida ta senoji LNK laikų 97 metais, kai kovėsi dėl prezidento Adamkus prieš Paulauską. Vienas Paulausko štabo psichologas, darbuotojas, pagal profesiją psichologas, pasakė man, kad mes turėtume paremti Paulauską ir pasakė, kad Adamkus yra senas jau ir viskas Adamkui, nors čia buvo dar praėjus amžiai. Tai aš ką noriu pasakyti, kad amžius ant popieriaus nebūtinai amžius, kiek žmogus yra pajėgus. Tas pats Adamkus vėliau buvo geras prezidentas ir bent jau pirmoji kadencija. Tai gal, bet Bideno atveju taip tarsi nėra. Daug kas jam prikaišė ir matyt visai teisėtai ir logiškai, kad jis iš tikrųjų galėjo duoti atakamsus anksčiau, turint omeny, kad pagaliau juos davė. Aišku, ne to nuotolio ir panašiai. Ir tokių atvejų yra daug. Ar čia laviravimas, ar čia jo marazmas, ar jis yra pažeidžiamas ten kokio nors nenaudėlio Salivono ir panašiai? Visiškai, sakyčiau, šitie sprendimai dėl Ukrainos yra nuoseklūs, testiniai ir nesietini su kokiomis nors subjektyvimis aplinkybėmis, amžiumi ar panašiai. Tai yra logika, kurią vadovaujasi administracija ir jinai yra tokia laipsniško eskalavimo logika. Kitaip tariant, mes žengiam žingsnelį į priekį. Tada pasižiūrim, kokia yra reakcija. Tai čia ta verdanti varlė buvo vis dėlto teisingas dalykas. Taip, galima ir tą verdančias varlės metaforą naudot, galima tų laiptų eskalacijos prasme naudot, bet mintis yra tokia, tu kažką duodi, tada žiūri, kaip yra reaguojama. Vėlgi, didelė dalimi dėl brandolinės dimensijos, kuri niekada nėra nuvertinama. Kas labai mažai pas mus prisimenama, tiesiog žmonės priprato. Taip, absoliučiai, tai, bet tai yra labai svarbu. Taip, aš sutinku, taip. Ir mes turim suprasti, kad šita dimensija jinai yra ne tokia, kurią galima paversti algoritmu. Jinai yra labai stipriai susijusi su psichologija ir tuo, kaip tu traktuoji. Su šansu, taip, kaip elgsis Putinas. Ir tikrai pirmaisiais mėnesiais, sakyčiau, invazijos, kaip Putinas atrodė tikrai labai keistai net ir televizijos ekrane, na, ta rizika atrodė išaugusi vien todėl, kad
vadas yra kažkur kitam pasaulyje. Taip, kas gali nutikti, jeigu paspaus mygtuką, nes tiesą sakant, tikrai nesu buvęs nei vienoje diskusijoje, kur kalbėjo to srities ekspertai, kurie bejotų, kad mygtuko paspaudimas reikštų raketos išskridimą, o ne mygtuko paspaudimas reikštų kokio nors karininko gebėjimą savarankiškai veikti ir tą sustabdyti. Tai šiandieninėme Kremliuje niekas apie tai, apie šiandieninį Kremlių kalbant, niekas to rimtai netraktuoja. Kad jau prakalbant, tas mygtuko metafora yra labai pašiepiama, labai teisėta, tai dėl to, kad tas mygtukas nėra tik mygtukas, ten didžiulė grandinė. Gerai, prašau, toliau. Tai mintis yra paprasta. Duodi kažką Ukrainai, pasižiūri, kaip Rusija reaguoja. Tu duodi vėl, pasižiūri, kaip Rusija reaguoja. Ir dėl to mes atsidūrėme situacijoje, kai nuo pradžios invazijos ir ginkluotės perdavimo, kurį apima tik tai labai nedidelė ginkluotė, dažniausiai naudojama vieno individualaus kario, iki šiandieninės padėties, nu, kai galiausiai pasieks Ukrainai ir ap 16 naikintuvai. Tai kainavo laiką, bet tai kainavo, pliusas iš Amerikos perspektyvos vertinant, kad eskalacijos rizika buvo mažinama. Šiek tiek bent jau mažinama. Plius, kiti du veiksniai, kuriuos irgi labai greitai noriu paminėti, nes jie, manau, yra svarbus. Kad ir ilgai, labai įdomu. Irgi dažnai to gal neįvertiname ir aš suprantu, kad tai yra toks dalykas, kurio neįmanoma apčiuopti, bet Jungtinės valstijos turi įsipareigojimų labai daug valstybių pasaulyje. Yra NATO 32 šalis su pačiam Jungtinėm valstijom, yra Japonija, Pietų Korėja, kitos šalis. Jungtinės valstijos nori išlaikyti kredibilumą, kad galėtų blogiausių scenarijos atveju padėti bet kuriai valstybei, kuri būtų užpulta ar jai grasinama, kad ir šiandien ar rytoj. Vadinasi, tos atsargos, kurias turi amerikiečiai, jos yra ribotos ir iš dalies bent jau paramos teikimo Ukrainai stabdė šitas veiksnys kredibilumo išlaikymo būti. Aš suprantu, kad bus teikinčių, ne, jūs tikrai turi tiek daug, kad galėtumėt sau leisti padėti. Kalbama apie tūkstančius dykumoj ir pūvančių, beje, pūvančių, tikrai absoliučiai. Pūvančių. Tai va daug yra tokių argumentų ir aš juos priimu, bet ta logika tikrai veikia, aš esu girdėjęs ją ir Pentagone ir kitur, ir jinai yra veiksnys ir nemanau, kad visiškai nepagrįsta šitą klausimas balanso, kiek tu gali, kiek tu negali. Čia labai sunku išlikti sveiko proto. Aš tiesą sakant, pirmą kartą girdžiu Lietuvos kontekste tokį blaivų išaiškimą to, kas visiškai buvo normalu įtarti, jeigu tu turi šaltą protą ir, žinai, daug aplinkybių. Tai ar galima teikti, kad kažkas Vašingtone, kolektyviniam Vašingtone, labai gudrus, labai geras specialistas, nupaišė maždaug tokį veiksmų planą su B, su C atsarginiais įmais, kad kol kas situacija yra tokia, kokia turim. Ir kad tai galbūt sėkminga situacija kol kas. Absoliučiai sutikčiau su paskutinė jūsų teze, kad tai yra sėkmės scenarius. Šiandien tai, kas vyksta, yra iš esmės sėkmės scenarius, nes galėjo būti daug blogiau. Ir jeigu ieškotume tų, kurie galėjo braižyti tokius scenarius, tai aš manau, Jake'as Sullivanas, nacionalinio saugumo patarėjas, yra tas, kuris ir prisiema savo tokius laurus ir labai dažnai kalba apie tai, kad aš pats skaičiuoju, kiek mes ten turime tos amunicijos ir kiek galime duoti šiandien, kiek galėsime duoti rytoj. Kad jis yra ta šis aplink, kurį sukasi, aišku, pats prezidentas yra šalia, bet ir visa nacionalinio saugumo taryba. Ir plačiai to žodžio prasme Jungtinės valstijos, kalbant apie sprendimų priimimą. Tai visa tai, ką aš matau iki šiol, yra labai nuoseklu ir labai logiška ta prasme, kaip jie suvokia racionalų ir logišką veikimą, nebūtinai sakant, kad tai yra geriausias, optimaliausias ar dar koks nors puikiausias. Bet tarkim mes, žydrakiai barbarai iš rytų, ir mes truputį geriau drįstu manyti, žinom, rusofašistinį mentalitetą. Ir mes galėtume užsėdę ant to žirgelio visažiniškumo sakyti ir galbūt būti teisus sakydami, kad rusai supranta labai paprastą kalbą. Kitaip sakant, tas pas Bidenas galėjo paskambinti tam pačiam Putinui ir pasakyti, klausyk, viskas, stop. Nes priešingų atveju aš duodu Ukrainai tiek tomahawkų paleidžiamų, tarkim, iš Rumunijos, kad tu tiesiog pralaimėsi. Ir galbūt mes būtume teisus tokia. Aš manau, kad panašus skambutis, galbūt ne Bideno, bet jis buvo. Ir jisai buvo su žinia, kad nebandykit naudoti branduolinio ginklo. Okay. Nes vienu metu ta rizika, ypatingai turbūt 22 metų rudeniop, atrodė šiek tiek išaugusi. Kiek galima traktuoti rizikos išaugimą, nes nėra labai objektyvių veiksnių, kurie leistų vertinti situacijos pokaitį. Bet kuriuo atveju, po to skambučio, aš manau, kad tam tikros raudonosios linijos buvo apibrėžtos. Galbūt ne tokios, kokias jūs minėte, bet bent jau dėl šitos dimensijos. Lygiai taip pat, kaip panašus skambutis iš Jungtinių valstybių buvo padarytas į Pekiną, pasakant, kad kita raudona linija būtent šiai valstybei yra ta, kad jūs negalite siūsti tiesiogiai ginkluotės Rusijai. Taip mes matom dvigubos paskirties prekes, taip mes matom, kad jūs perkat naftą ir tokiu būdu, aišku, leidžiat apeiti Rusijai sankcijas. Mes
tą, sakykim, taip toleruojam, bet letalinė ginkluotė, kuri būtų tiesiogiai naudojama prieš Ukrainą ir tiesiogiai būtų atkeliaujant iš Kinijos, yra no-go. Ir vėlgi ta raudona linija panašu, kad kol kas laikosi. Tai kur jos brėžiamas, turbūt jau yra diskusijų klausimas, bet kad jos yra brėžiamas, manau taip. Kartais norisi manyti, kad labai gilus ir pajėgus tas deep state'as, ne tik Jungtinių Amerikos valstijų, ir tai turbūt būtų paprastas žmogaus iš gatvės manimas. Kita vertus, žinant Lietuvos politiką ir matant, kad labai dažnas atvejs yra tiesiog kažkokio šansų ir durnumo, o visai ne kažkokios giliai prakapstytos konspiracijos padarinys ar vaisius, tai ar nepervertinam mes to amerikinio protingų dėdės, net jeigu tai su Sullivanas, kuris protingai labai ten skaičiuoja kažką. Aš manau, ta reputacija Jungtinių valstijų labai stipriai pasitaisė per pastaruosius 2-3 metus, ypatingai po to, kai dar iki invazijos likus, na, 3-4 mėnesiam, mes matėm visą invazijos planą. Ir jau prasidėjus invazijai, mes ir tą ukrainiečiai patvirtino ne kartą, kaip gaudavo informaciją iš Jungtinių valstijų apie rytojaus rusų taikinius. Kitaip tariant, ta penetracija į Kremlių vieną ar kitą formą, nebūtinai tiesiogai per fizinius asmenis, bet per gebėjimą surinkti informaciją, užtikrinti jos patikimumą ir daryti iš to tam tikras išvadas, na, jie atrodo labai stipri. Ir šiuo atveju aš manau, kad kai kurių kitų Europos valstybių žvalgybiniai pajėgumai, kurie galbūt irgi indikavo panašias grėsmės, bet vertė daryti kitokias tos pačios informacijos interpretacijas, na, jį pasirodė esanti mažiau tiksli. Ir dėl to turime tokią, aš sakyčiau, man atrodo labai įdomią situaciją. Prieš dar kurį laiką tikrai būtų buvo labai sunku įsivaizduoti, kad, tarkime, Vokietijos kancleris Olafas Šolcas atviru tekstu viešai sakytų, kol Jungtinės valstijos neduos tankų, tol mes neduosim tankų. Kitaip tariant, mes seksim paskui JAV. Tai yra situacija, kuri yra radikalus pokytis. Europoje to niekas nebūtų pasakęs, net jeigu faktiškai visi suprantam, kad tai buvo visada, nes tiesiog vieni turi pajėgumo, kiti jų neturi. Bet po invazijos pradžios visi žiūri Jungtinės valstijas ir sako, kol jūs nepadaro, tol mes nedarysim. Kol jūs darot, tol mes darom. Ir tai yra, na, galbūt gerai, jeigu tai išjudina mūsų raumenis šiek tiek Europoje. Tai yra blogai, jeigu pačiose Jungtinėse valstijose ta pozicija ima keistis ir tuo pačiu gali pasieti abejonę Europoje. Nors dabar lygi ir matome, kad abejonė iš Jungtinių valstijų galbūt virsta pas. Laidą remia Meistro namai.